Sveiki visi, čia aš Montulizas Šventulizas ir šiandien filmuoja Minecraft misiją, kaip ir nauji epizodai naujos serijos Minecraft misija. Ir šio Minecraft pasaulio misija yra man ganėtinai lengva šį kartą, kaip pirmam kartui. Aš pats visą tai susigalvojau ir tai yra surasti visas Minecraft iškasenos. Visas, kaip sakant, mineralinės medžiagas, ors, aš nežinau net kaip tai teisingiausia būtų pavadinti, tad jeigu šis video jums patiks, būtinai paspauskite laiką ir subscribe'ą. Taip pat komentaruose galite parašyti, koks kitas turėtų būti Minecraft misija, kokia turėtų būti Minecraft kita misija, tai ir pasistengsiu ją padaryti, įvykdyti. Ir tikiuosi jums šitos įdomios, gal neįdomios, o gal kaip tik įdomios serijos patiks. Kaip ir turiu daugumą įrankių, dabar man reikėtų biškį maisto ir tada galėsiu keliauti į keivus ir ieškoti deimantų, redstone'ų, lapis lazulį ir visų kitų naudingųjų iškasenų. O, čia ir bitės. Ir vieną iškaseną jau turiu, tai yra anglis. Aš manau, jūs patys matot, aš nežinau, kodėl aš tai sakau, bet jo. Ir Irono man prireiks tikrai daugiau negu kelių, nes kasant deimantus ir redstone'ą. Ir man gali būti dar kažką, gal goldą, man atrodo. Reikės Iron pikeksų. Išsikasiu visą Ironą apačioje ir kilsiu pasimti maisto, kuris jau turėtų būti iškėpęs krosnyje. 3-4 Irono, jau, čia yra daug. Pirmas Ironas. Man reikia skydo, nes jeigu aptiksim ravyną, dar vieną kokį, ar keivą, ten žinokit gali būti ir mūsų draugai mobai, tai su kuriais reikės pakovoti dėl iškasenų. Pagaliau, aš girdėjau šitą keivą ir pagaliau aš jį radau. Gerai, šiek tiek paieškojęs, maininimusi būdu, daug nieko neradau, tad pasinaudosiu kitu būdu ir tai yra piratavimas. Tad man reikės labai apsišarvuoti ir keliauti po jūras, kad atraščiau daugiau visokų resursų skriniuose. O, vajetus, kiek čia mobų. Ir aš ten tolyje matau kaimelį. Būčiau pamiršęs, man reikia emeraldų taip pat. Taigi čia galėsiu gauti emeraldų. Tas yra labai šaunu girdėti. O, šitas man galės duoti redstone'o. Gerai, man labai reikia su kažkuo treidinti ir gauti daug emeraldų. Ok, aš pavauksiu jų šieną ir tada parduosiu jų šieną jiems. Kad ir kaip tai keistai skambėtų, aš tai padarysiu. Jas, turiu šunį! Tu būsi berusas. Kokį jūs jam vardą duotumėt? Ar jūs parašysit į komentarus? Tikiuosi taip. Va, fermeris, davai, pardainėk javus. Bulvės, ar tu juokauji? Javai, yes! Taip, yes, turiu 3 emeraldus. Nors kol kas man jų net nereikia, va, yes. Vietus, kaip čia pas juos... Kaip jie gyvena, apžėlė visi. Man daugiau net nereikia, va. Va, viskas, turiu ir redstone'ų ir emeraldų dabar. Šitas kaimelis man daug davė. Tai man trūksta goldo, lapis lazulito ir man atrodo deimantų. O, žiūrėkit, pakeliu ir lapę radau. O, koks geras šuo, man padeda žudyti ir karvės, ir avis. Nu, pulk. Ar tu glušas? Va, žiūrėk, puoli. Imi, berusai, sakau. Va, taip va, viskas, eina. Norėčiau, kad jūs prisijungtumėte į mano Discord grupę, kurios linką rasite aprašyme. Kol kas ten yra 317 narių, bet jeigu tu, vat, prisijungsi, tai, vat, jų ir padaugės. Kartu su jomis daugiau garso kanalų, tai jau prisijungite į Discordą ir bus labai smagu. Reikėtų kur nors surasti jūrą ir plaukti ir ieškoti paskendusių laivų, taip gaučiau, rašiau daugiau resursų, gal net pavyktų kokių deimantų rast, arba dykumą. Tai vat inventory dabar matote viską, ką aš turiu iš iškasenų.
ir pagaliau išplaukiam į atvirą jūrą. O, matau laivą, matau laivą. Tikiuosi kažką rasiu tenais gero, tikiuosi tai bus deimantai. Ir lobų žemėlapis būtų gerai. Emeraldai ir ironas. Ar daugiau nieko šitam laive nebus? Yra ir tai yra kompasas! Ir aišku žemėlapis. Ką aš ten tolyje matau? Ką? Kas čia per pilis? Ar čia ir yra lobis? Čia netoli yra lobis. Kažinas gali būti po akmenais, ar jis bus tarp smėlio kažkur. Tik ne po vandeniu. Nemėgstu lobių po vandeniu. Aš viską baigiu, nu kas ir niekur jau nėra. Kiek čia smėlio plaukia? Čia čestas? Ai ne, oh my god, aš galau ten čestas. Jas, radau pagaliau, oh my god! Lenam gilin ir ką aš dar ten randu TNT. Heart of the Sea, pagaliau goldas. Dar šiek tiek ironų ir emeraldų, kas be ko. Ir neremišė. Gerai, ši kelionė pavyko tik dėl goldų. Būtų gerai ir dykumą man dabaras. Gerai, kažkas čia dar po apačią. Yes, chestas, prašau, kažką gero. Šarnės 5. Kirvi, šarnės 5. Flint and Steel'ą reikėjau paimti, einu paimti Flint and Steel'ą. Ką jūs čia veikiat mano valtį? Dingtų iš čia. Aš kažką, yes, aš galvoju, aš sakau, aš kažką mačiau. Ir tai yra dar vienas laivas. Prašau, man reikia deimantų lapės lazulito. Piratavom toliau. O ne, aš delfinui trenkiau. Oh my god, aš galvau, mirsiu. Aš netyčia delfinui trenkiau. Gerai, tarpdurį pasilsiu. Pasimam laubų žemėlapį, kuris tikiuosi nevesti ten pat. Ir daugiau nieko gero negaunu. Ok, turėtų vest kitur šitas žemėlapis. Oh my god. Ok, pagaliau plaukiu į tą pusę maždaug. Bus čia kažkur. Čia kažkur bus jo. Gal net šitų įlankio ir bus. O, radau, nice. Dink iš čia! Dink! O nenurėdau mucu. Dink iš čia, pasakiau. Dink iš čia! Sakau tau, dink iš čia! Apie šitą vietą turėtų būti. Ir sulūžo mano kastuvas. Nieko, ironų turiu daug. Ne problema. Niekur nėra. Kur tas lobis, aš nesuprantu. Čia realiai viršutiniam sluoksniui niekur nebus. Reikia bandyti kastis giliau. Tik man reikia durų. O, žiūrėk, čestas. Nice. Aš realiai grinai beveik po čestu padėjau duris. Yes! Yes! Deimantas! O ką tu galvoji? Oh my god, aš galvojau, man jį bus sunkiausia surast. Dabar man liko surasti lapis lazulį. Yes, deimantą jau radau. Nu ir dar kvarcą ir ancient debris. Manau, galima eit pasikasinėti ir bandyti ieškoti taip lapis lazulį rast. Ok, keivas, nice. Gerai, kad nemaininau vienu bloku, nes čia... Gerai, redstone'ą aš jau turiu. Būtų gerai, kad čia lapis lazulis stovėtų. Gerai, man reikia vandens. O, lavau, čia taip pat netrūksta, matau. Gerai, man vis dėl to reikia kastis dar žemiau. Ai, man atrodo, kad iškasti... Ancient of Debris, man reikės deimantinio pikekso. O ką tu galvoji? Tai man dar čia kasinėtis reikės, kol rasiu deimantų. Dar bent 3. Yes! Oh my god, aš dar nusisukau. Aš galvojau, čia nebus deimantų. Nice. Ir ar bus... Ok, man užteks, aš... Pikeksu užteks, viskas gerai. Dabar tai reikia rast lapis lazulitą ir galėsiu neždintis iš čia.
Jūs man paaiškinkit, kodėl lapis lazulį yra sunkiau ras negu deimantus. Čia teisinga taip? Dar deimantų! Aš nesuprantu, rimtai deimantus yra ras lengviau negu lapis lazulį. Gal aš ne tam lygį ieškau, aš nežinau. Pasikelsiu biškį aukščiau. Aš tiesiog bet kur vaikštau, nežinau. Gal taip atrasiu. Girdžiu labą, tas mane šiek tiek džiugina. Aš ieškau keivo, čia kažkur keivas turėtų būti, aš girdžiu. Gerai, aš jau pasigaminsiu deimantinį pikeksą. Okei, čia keista. Okei. Aš net negalvau, kad čia bus ravynas, galvau tiesiog dar vienas didelis vandens plotas, bet aš net nesitikiu čia rast lapis lazulį. Kodėl čia tiek daug vandens? Iš tiesų taip daug lengviau tyrinėti keivus. Aš nesuprantu, kodėl taip sunku surast lapis lazulį. Aš kažkur girdžiu keivą. O ne. Čia mobų knibždėte knibžda. Ne. Ne, nu. Ar čia skeletų sponeris? Sprok, sprok, sprok. O, čia lava. Jas. Po tiek ieškojimų ir tiek laiko. Ir čia kaip tik yra obsidieno. Tai galiu gaminti čia portalą. Gerai, man reikia dar dviejų obsidienų. Tuos keturis jau padėjau. Ne, ir aš nukritau, ar tu juokauji. Viskas, portalas yra. Yes, pagaliau. Einame ieškoti nederaito. Ate, zombi, ate. Ir kvarcą jau turime. Tik atėjau į nederį, tas yra labai šaunu. Liko tik nederitas. Ne nederitas, oh my god. Ancient of Debris liko. Gerai pasižiūrėjau ir iš tikrųjų reikia ieškoti nederaito 15 lygį. Lovų neturiu, bet ai, aš TNT dar turiu. Galiu pamėgint pasprogdint biškį. Nieko, nič nieko. Ir kitoj pusėj. Tik kvarcas. O ne, kaip greit lavo čia teka. Jo! Pirmą kartą! Realiai visame Minecraft'e, kiek aš žaidžiu, aš žaidau Ancient of Debris. Nes aš nei web serveriai niekur nesu jo radęs. Tai man čia buvo pirmas kartas. Lava užsidenk. Viskas gerai, aš nenoriu mirti. Ir ponai ir ponios, pagaliau. Vienas, du ir trys. Yes, viskas, iššūkis įvykdytas ir...